Čia va, kai su studentais darėm fokus grupės, mes kalbėjom su jais, kaip jie įsivaizduoja biblioteką, bet čia studentai, ne? Tai jie kalbėjo, kad jiems daugelį atvejų tai šiek tiek turi priminti namus. Gal ne tai, kad turi atrodyti kaip jų namai, bet elgesio taisyklės ten, kad galėtų priminti šiek tiek namus, kad jie galėtų vat, ramiai išsitiesti kažkur, vat, pasėdėti ramiai, arba patriukšmat, kai nori, arba tyliai pasėdėti kur. Ne, tai turi priminti kažkiek tai namus. Tai įsivaizduoja, kad ir mokyklos biblioteka. Ir gal nebūtinai turėtų priminti moksleiviams jų namus, bet tiesiog atitikti juos pačius. Ne? Nes yra tokia problema, kad suaugėliai, mes esam ir aš pats esu tas suaugėlis, mes esam tie skaitmeninės visuomenės arba informacinės visuomenės imigrantai. Tiesiog tai mums yra svetima aplinka. Moksleiviams tai jiems yra jų pasaulis, jų aplinka. Ir dėl to yra blogai, kai mes iš savo požiūrio kampo kūrėm tas bibliotekas ir primetam, štai taip turi atrodyti kitaip. Pirmiausia, reikia žiūrėti vat, į moksleivius, kaip jie dirba, kaip jie mokosi. Taigi mes turim visi namie vaikus, ar ne, taigi žinom, kaip vaikai elgiasi namie. Tai va tokiu būdu reikia perkelti ir į biblioteką. Ta būtent modelį, kaip jie įpratė mokytis namie, tai taip ir jiems patiks, kad ir biblioteka tai būtų. Ar ne? Nes va, tikrai, būtent studentai pabrėžia, kad jūs nervina ten statiškas stalas ir kėdė. Nu, kai kuriems patinka komentavimas, tikliųjų mokslo studentams, net tai nepatinka. Ir mes tokį modelį vystom, kad reikia numatyti į ateitį, ar ne? Tai kaip mes galime numatyti, kokie bus vartotojai. Daugiau atveju dabar bibliotekos ką daro? Jos va, štai turi vartotojus, dabar va, ir tyria, kokie yra šiandieną, ir tada pagal tai modeliuoja, kokias teiks paslaugas. Bet reikia daryti rykščiai, va, universitetų bibliotekos masto apie tai. Reikia žiūrėti, kokie yra 12-tokai, 11-tokai, 10-tokai. Tai yra, kokie būsimi pirmakursiai ateis biblioteka, ir kokia biblioteka, ir kaip paslaugos teikiamus jiems turi būti. Šiuo atveju mokyklos biblioteka turi žiūrėti į 3., 4. Klasę, žiūrėti, kokie tie mokiniai, kokie ateis tie penktokėliai, kokie bus penktokai. Ne? Tai čia šitaip turėtų, pagal tai ir turėtų bibliotekininkas, specialistas prisitaikyti tiesiog. Ne mokiniai turi prisitaikyti prie jo, bet jis prie mokinių. Čia yra irgi tokia labai svarbi taisyklė. Na, kodėl jie turėtų prie mūsų taikytis? Ar ne? Visiškai neprivalo. Mes teikiam tą paslaugą, mes turime prisitaikyti prie jų, kad jiems patiktų. Nur, toks, ir bandyti ir nebijoti suklysti. Tiesiog, na, žinom, kaip toks labai geras verslo pavyzdys yra Apple. Ar ne? Jie neklausia vartotų, ko jūs norite. Jūs norite iPad'o, jūs norite iPhone'o, dar kažko. Jie tiesiog padarė ir žiūrėjo. Ir pataikė, ar ne? Pavyko. Nes galime iš atlikti apklausą, tų mokslinių dar kažko. Nu, ko jūs norite iš bibliotekos mokyklos? Kaip jūs įsivaizduojat, kokia turėtų būti mokyklos biblioteka? Na, kažką atsakys. Kažką. Bet jie neatsakys. Na, tiesiog jie net daug leidų neįsivaizduoja, kokios jie norėtų. Reikia bandyti ir siūlyti, pamatyti, kas veikia. Ir nebijo atsuklys. Na, neveikia, tai iškart pakeiti. Ir taip, va, tokiu bandymu keliu ir randi tą. Argi čia būtų kam nors iš mūsų vartotų kilę klausimas, nu, tokia idėja. Na, štai duokite mums plėdų, mes norime apsigopti. Ne? Nes jie tiesiog įsivaizduoja biblioteką tam tikraus rėmose. Jie neišeina iš tų rėmų, kai jų klausia biblioteka, kokia turėtų biblioteka. Dėl to nieko tokio labai inovatyvaus ir naujo nepasiūlys ir nepasiūlo. Tai va, bet kai pasiūlėm plėdus, jiems tai patiko, ar ne? Jie tai, tą idėją priėmė ir viskas veikia. Bet yra dalykų, kur nepriima, nepatinka jiems. Tai čia tokiu bandymu keliu. Ir manyčiau, kad eksperimentatorius turėtų būti mokyklos bibliotekininkas. Stiprus eksperimentatorius, nebijantis klysti. Nuolatos. Gal nuolatos ir klys, gal ir pataikys, kada bus gerai. Tai va, toks turėtų būti tas mokyklos bibliotekininkas, manyčiau. Na, bibliotekos direktorius, tas mokyklos direktorius, na, turėtų palaikyti bibliotekininką tokį, kuris ir klysta, ir neklysta. Bet tiesiog. Reikia mums ir patiems, aišku, išeiti iš turėjimo. Kartais sunku, aišku, labai sunku yra kažką tokio išeiti iš savo rėmų, savo ribų, bet tai yra įmanoma, kai bandai.